Sveiki, esu bulvių traškutis. Daugelis mane mėgstate. Tačiau ar kada nors pagalvojate, kokį poveikį maisto produktų gamyba daro aplinkai? Keliaukim kartu, stebėdami visą maisto produktų gyvavimo ciklą. O jis sudaro produkcijos užauginimas, transportavimas, sandėliavimas, gamyba, platinimas, vartojimas, atliekų sutvarkymas. Kad tapčiau bulvių traškučiu, buvau užaugintas bulve. Tam, kad aukščiau sveikesnis ir didesnis, žmonės mane maitina pesticidais ir trąšomis, nepagalvodami, jog taip gali užteršti vandenį ir žemę, pakenkti jos gyvybės. Man, kaip ir jums, patinka važinėti automobiliu, tačiau tai teršia orą, veikia klimato kaitą, kenkia jūsų sveikatai. O, aš jau sandėlyje, sąlygos kaip kurorte, bet kiek daug energijos sunaudojama mano saugojimui. Pagaliau iš bulvės tapau traškučiu. Juk jūs žinote, koks aš skanus. Tačiau kiek vandens, aliejaus, prieskonių, maisto priedų bei energijos išteklių buvo panaudota, kol mane pagamino. Ir visa tai neigiamai veikia aplinką. Kaip gražiai mane įpakavo. Jaučiuosi toks patrauklus. Bet šiai pakuotei pagaminti taip pat reikėjo daug įvairių medžiagų. Aišku, manęs pirkti atvažiuojate automobiliu, kuris naudoja degalus. Deda tai ilgai nesuyrantį maišelį, kurį vėliau kartu su mano gražia pakuote išmetate. Taip, sukeldami papildomų aplinkos problemų. Mano ilga kelionė baigta.